lenktynėse užėmė Julij Michal iš Baltarusijos. Dar sykį kartuoju, kad prizininkams prizus įteikia Avia Solutions Group ir Laser Paslėgla. Trečioji vieta. Laimėjo antroji vieta. Mikhail Koroliov iš Suomijos. Congratulations, Mikhail. Congrats. Yeah, this one. And the first prize goes to pirmoji vieta, Matt Foshwal iš Lenkijos. Congratulations. Gerbiami žiūrovai, paplokime man, kuris nuostabiai pasirodė čia. Congratulations. Čia štai jo prizas pirmoji.